O šiaip, Tenisonas stato spektaklius, pjesę stato jis dar ne? Bet aš sakau, kad reikia filmuoti ne tik mobilį, bet ir mus visus pačius. Modris tai yra tai, kas atsitinka su mumis. Nes faktiškai modris tai yra tai, kas yra legenda kitiems žmonėms. Sakykim, ta pati legenda, jis tebe palaiko, jis pastoviai palaiko tą savo legendinį statusą. Kas nori pusės apimti? Paskutinį, kai aš buvau pas modrį. Nu. Savo kliniškai. Aš galvau, kad ilgai neatvažiuosiu daugiau pas jį. O, matai, gygi mėgdžiojasi. Kada atėjo šitas žmogus, jis pradėjo griauti mūsų nusistovėjusias mintis. Mūsų nusistovėjusius kažkokius tai dalykus. Apie teatrą, apie reiškia, režisūrą, apie aktorinį meistriškumą. Jis absoliučiai sugriovė ir jis išvažiavo. Ir mes likom vat su ta legenda. Man tai įdomiausia, ką aš pamatysiu. Mes tiek, tu net nuotraukos nematė? Ne, nieko iš viso nematė. Tai tau išeina ne modris įdomiau, o mes. Kodėl mes norim jį pamatyti? Tai kodėl pirma. Mes pas jį važiuojam? O kodėl mes pasirinkom būtent jį? Tai yra vos ne didžiausia intriga, nes aš važiuoju visiškai aklai. Something about Modris. Who is he? Okay. Modris Tennyson is a legend. What is a legend? What is the definition of a legend? I heard that there was a hyper super duper Latvian professional mime director. Philosopher, and that he had his studio, and all people that graduated the studio are now well-known Lithuanian artists, even politicians. I guess our car broke now. Aš taip ir galvoju. Važiuok dabar. Ką tu galvoji? Manoma, pavažiuok atbuliniu kito žvirkelio ir mes ten įsuksim. Ten buvo žvirkelis toksai. I had a feeling about this. Before we left, I just had something goes very strange. It's a sign, maybe not to go, you know? Kaip tikras mechanikas, cigaretė burnoj, rankos prakaituotos, tepalotos. I'm really afraid to go. Why? Every time.
That Modris, he is wow. Pagal balsą galima nustatyti diagnozę. He always makes me be, you know. Tai tu mane girdi? I don't know English word I can find. Klausyk, aš nesuprantu, kam, kodėl tu tokius dalykus darai? Kam tau pyktis, kam tau būti tokiam užsispyrusi? Aš nepyksiu. Nu kaip tu ne? Tu tik sakai, kad tu nepyksiu. Mes niekaip negalim tavęs trys žmonės perkalbėti. Bet supranti, esi užsispyręs kaip ožys. Arba? Thank you.